Ir galbūt kartais tikrai nereikia norėti, kad per tris metus užaugtumėm į tokius didelius, kad apie mus nereiktų žinoti ir visi savaime suprastų. Tačiau vakar aš buvau pradinukų mokykloje ir mes kalbėjom apie sausio 13-ąją ir neužmirštuolės akciją. Tai tie pradinukai kartais geriau įvardindavo, kas yra per gėlė ir ką jinai reiškia, negu kad kas yra sausio 13-ai. Dar tiesiog labai maži vaikai ir galbūt jiems lengviau atsiminti, dėl ko segi jas į atlapą gėlyti ir kokia tai gėlyti, negu kas yra iš tikrųjų ta sausio 13-oji. Pirmaisiais metais akcijos išdalyta 20 tūkstančių žiedelių. Šiemet neužmirštuolė dar truputėlį neša savį ir kitą krūvį. Kokį? Taip, šiais metais neužmirštuolė pirmą kartą pasiekė Narvesen ir Lietuvos spaudos prekybos vietas. Kviečiame visus norinčius įsisekti neužmirštuolę būtent ten. Už auką, simbolinę auką, mes taip vadinam, galime įsigyti neužmirštuolę. O visos surinktos aukos šiemet bus skirtos krašto apsaugos savanorių pajėgoms. Tai mes labai didžiuojamės, kad galim prisidėti prie savanorių pajėgų ir labai skatinamės jungtis prie neužmirštuolės dar ir dėl to. Pulkininkė, ką jums reiškia segėti neužmirštuolę atlape ir na, ar visiems savanoriams tai reiškia tą patį, ar tenka dar paaiškinti jauniems vyrams? Ne, manau, kad savanoriai žino, kadangi mes, mūsų pajėgos užgimė sausio 13, sausio 14, 15, 16 ir 17 oficialiai buvo įkurtos. Tai mes žinom savo istoriją. Jauni savanoriai perima tą istoriją iš tų, kurie ilgiau tarnauja ir prasidėjus akcijai, kiek matau, keli metai, kai vyksta, tai mes apie tai kalbam ir segim. Aišku, vėlgi, kaip ir minėjo, norim, kad visi savanoriai segėtų ir tą propaguojam. Tai labai dėkojam akcijos organizatoriams ir koordinatoriams, kad šiemet sugalvojo taip paremti mus, tai tuo pačiu mes taip pat tą žinę ir dar plačiau savanorių pajėgose ir visoj kariuomenėje skleidžiame. Tas dėvėjimas neužmirštuolės, tai mums reiškia labai daug, kadangi mes propaguodami ją siekiam, kad ją nešiotumėm ne tik dieną ar ten savaitę prieš savaitę po, tačiau savo profesinę tarnybą, savo požiūriu į tarnybą, į Lietuvą, įprasmintumėm ją, įprasmintumėm tą sausio 13 auką ir visus metus galvotumėm apie tą neužmirštuolę ir apie tuos žmonės, kurie žuvo sausio 13. Kokios paramos reikia krašto apsaugos savanorių pajėgoms? Aišku, surinktas lėšas mes tikrai panaudosim efektyviai, visų pirma, gerindami savo kovinius pajėgumus, tai galbūt įsigysime naktinio matymo prietaisų ar modernesnę ir labiau saugumo reikalavimus atitinkančią šarvinę liemenę. Tačiau tai yra tikrai, kaip sakė, tokia simbolinė parama, o tos paramos, kurios mums iš tikrųjų reikia, tai mums reikia savanorių. Ir netgi šiandien, būnant čia šį rytą studijoje, aš manau, kad tikrai galiu tuo pasinaudoti ir pakviesti žmonės stoti į savanorius. Tai čia yra geriausia ir tikriausia visuomenės parama, kadangi skaitlingumas, ne ten šalmo turėjimas ar ginklo turėjimas, bet mūsų pajėgų skaitlingumas yra pati didžiausia, kaip sakyt, pats didžiausias pajėgumų mūsų stiprinimas. Ir ta moralinė parama, kuri parodė ir akcijos sumanytojai, manau, tikrai išauks į tą materialę, tačiau materialę paramą žmogų su aukšta morale pasiruošusi ginti tėvynę. Aiste, dar klausimas. Jums šiemet neužmirštuolė turi taip pat ir gražių akcijų kartu su savim. Tai katedros varpinė sužydės, taip pat pieva atsiras. Plačiau apie šias iniciatyvas. Lukiškio aikštėje šiandien 12 valandą
Antrus metus mes sodinsime neužmirštuolių pievą laisvės gynėjams. Tai tikrai visus kviečiame ir moksleivius, ir politikus, ir miestiečius, kurie bus netoliese centro prisijungti prie šitos akcijos. Žiedų tikrai pakaks labai daug. Akcijos organizatoriai šiuo atveju Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė tikrai klijavo žiedus kelias paras su savanoriais. Tai manau tikrai užteks visiems būsentiems ten. Na, o nuo 5 valandos vakaro iki 10 valandos vakaro ant katedros varpinės suksis neužmirštuolės žiedas. Mes esam labai dėkingi Vilniaus savivaldybei, kad šiais metais taip operatyviai vyrai surėmė pečius ir padėjo mums šitą vat gražią mintį įgyvendinti. Tai ir prie tos akcijos, ir prie tos savivaldybė prisideda, dėl to irgi labai dėkingi. Ar yra kokia, na, pavadinkim, taisyklė, kada tinkamiausia sėdėti neužmirštuolė diena, dvi dienos, sulik sausio 13-ąją savaitę prieš, o galbūt visą mėnesį raginate sėdėti? Tuomet, kai mes kūrėme neužmirštuolės idėją, akciją, prieš 3 metus mes galvojame, kad na, būtų tobula, kad tai būtų mėnuo. Bet pradžiai pabandykime nuo vienos dienos. Na ir pirmieji 2 metai buvo viena, dvi dienos, 12, 13 dienos. Na bet šiais metais kariuomenė savanorių pagalba, apskritai visuomenės aktyvios pagalba, jau prieš savaitę pradėjo žmonės sektis neužmirštuolės, socialiniuose tinkluose pasklido labai plačiai, žiniasklaida labai daug prisidėjo. Na ir neužmirštuolės uždėjo labai anksti ir mes tikimės, kad po sausio 13-osios dar bent savaitę išdės mūsų visų atlapuose. Kalbant apie geografiją, kalbame apie Lietuvą kol kas. Ar žinoma, kur sklinda neužmirštuolės žiedai, galbūt pasiekė ir kitas šalis? Taip, šiais metais labai aktyviai prisidėjo užsienio reikalų ministerija ir savo ruoštu pagamino ir visoms atstovybėms bei Lietuvos ambasadoms paskleidė neužmirštuolės žiedus. Tai visose šalyse, kur Lietuva turi savo atstovus, neužmirštuolės tikrai bus. Na, bet jau pirmųjų metų patirtis rodo, kad kartais ir atstovybių nereikia. Žmonės, kurie tiesiog turi lietuviškas šaknis, ar Čikagoje, ar Indijoje, patys sėdosi prie kompiuterio, neužmirš.lt siuntėsi, neužmirštuolės profilį kirposi ir dėjo savo prie krūtinės. Sakydami, kad nepamiršom, dėl ko mes esame laisvi ir siuntė mums visus tos momentus savo smagius į Lietuvą, tai mes tikrai dalinomės ir labai džiaugiamės, kad tikrai neužmirštuolė jau nuo 1 metų labai plačiai pasklido ir po užsienio lietuvių širdis. Aš manau, ji tik tai įsitvirtins metai iš metų. Aš dėkoju Jums, kad atvykote į mūsų studiją. Na ir paraginsime, jau užsiminę mūsų viešinę neužmirš.lt. Ten taip pat rasite profilį, kurį galite įsikirpti, prisisekti ir tikrai nebūtinai vieną dieną, dvi, tris savaitę nešiokite ir tai pasakykite, kad mes žinome, kodėl esame laisvi. Ačiū Jums ir puikios dienos. Ačiū Jums.